Tai atskirimo laikas. Jėzus šaukia savąsias vis arčiau prie savęs, todėl nuo kai kurių žmonių ir grupių bus nutolstama. Vieną kartą bus atidengta, kas tik save vadina krikščioniu, o kas iš tiesų jį seka. Negyvas tikėjimas, darbai ir tarnystės, kai nėra paklusnumo Dievo dvasiai, praras savo vertę ir tikrai išnyks, nes viskas vieną dieną bus išbandyta ugnimi. Kiekvienas darbas, kiekvienas užsiėmimas, kiekvienas žodis ir kiekvienas širdies sumanimas. Jei jie nebus pastatyti ant Kristaus pamato, jie visi sudegs, mylėjai, ir daugelis dėja liks tik prie suskilusios geldos. Tai bus atskleista ugnimi ir ugnis ištirs, koks kieno darbas. O kieno darbas sudegs, tas turės nuostolį. O Dievas yra visa ryjanti ugnis, todėl jis yra tas, kuris teismo dienai atėjus ištirs jūsų darbus, kad patikrinti, ar jie verti Dievo karalystės. Kieno darbai išliks, tas matys Dievą, o kieno sudegs, tas pražus. Mačiai dienai yra labai daug žmonių ieškančių, kaip pamaitinti savo kūniškumą. Mintise tik ir sukasi, kaip po darbų ir šeimos rutinos pabėgti į laimingą vietą, kur būtų galima pasisemti dėmesio sau ir praleisti gerai laiką. Vieni tai daro išlaidaudami, vis pirkdami ir pirkdami, kiti užsidaro internetinėse linksmybėse, įvairiuose pokalbiuose ir flirtuose. Dar kiti lepina save nesibaigiančiomis išvykomis, kelionėmis, klubais, barais, restoranais, pastoviomis pramogomis ir šventėmis, kad tik gautų kur sudalyvauti, mat yra toks didžiulis noras to judesio. Na, o dar kiti bėga į savo laimingą vietą, pramogaudami, vis rengdami vakarėlį po vakarėlio, sėdi tuščiuose plepaluose, kuriuose trumpam laikui pasikrauna energijos ir dėmesio savo, manydami, kad tai yra kažkas, dėl ko yra verta gyventi. Jeigu tušti plepalai ir tuščios linksmybės yra tapę jūsų vertybėmis, be kurių jūs negalite gyventi, tai būtų pats laikas susimastyti, koks tai iš tikro yra skurdus maistas jūsų sielai. Tokiems žmonėms sakau, jei save pamatytumėte dvasios akimis, tai pamatytumėte susitepusi, griaučiais persismelkusi, badu mirštantį savo dvasinį kūną. Taip pat labai liūdna, kad save vadinantis krikščionis maišosi įvairiuose pasisėdėjimuose, susibūrimuose, susitikimuose ir vakarėliuose su žmonėmis, kurie visiškai nepažįsta Dievo. Pasauliečiai daro blogą įtaką, išvesdami krikščionis į pasaulietiškumą. Pamažu priversdami krikščionis apsiprasti ir vėl priimti pasaulį kaip normą. Supranta jie tai ar ne, bet toks krikščionis, įsiliedamas į pasauliečių draugiją, palengva ir nepastebimai pradeda pateisinti pasaulio būdą ir tampa to dalimi, šitai pasidarydamas drungnas Dievo akise. Toks krikščionis tampa pasaulio raugu. Gyvieš pats sako, išspjausęs tokius tikinčiuosius iš savo burnos, nes pasaulietiškumas gesina krikščionio lempos žiburį, ko pasekoje jis nebegali girdėti šventosios dvasios aiškaus vedimo ir jam paklusti. Būkite atsargus, kad užgesus jūsų lempoms netaptumėte kaip tos kvailosios mergelės, kurios liko už durų ir nebegalėjo įžengti pro Dievo duris, mat durys joms buvo uždarytos. Tai šio pasaulio linksmybės neužmuilina jums akių, kuo maitinate savo sielas, tą ir valgysite amžinybėje. Jei badu jas marinote tuštybėmis, tai tuščia ir suskilusi gelda jums garantuota anapus. Šis metas tai atskirimo metas, mėlieji. Dievas eidamas kiekvienam iš jūsų pro šalį, dabar, kol dar yra laikas, kviečia ir surinkinėja savo veles. Kai viešpats atės ir pabeldės į širdies duris, sako, sek paskui mane, tik tikroji Dievo velė pakyla nuo tuštybių stalo ir seka paskui Kristų, palikusi viską už nugaros, taip kaip tai darė tikrieji Jėzaus mokiniai, kai buvo pašaukti sekti paskui Jėzų. Jie paliko viską, jie atsiskyrė nuo visko, kas Dievui atmestina, nes mylėjo Dievą labiau už savo gyvenimus ir tuščius plepalų vakarėlius. Jie suprato, kad jie negali sėdėti prie vieno stalo su šėtonu ir tuo pat metu šaukti, kad jie yra krikščionis.
Tad palinkėsiu visiems tvirtai apsispręsti, sekti Jėzų ir nebesižvalgyti atgal. Atsiskirti nuo pasauliečių draugų, palikti visas tuštybės ir tuščiai švaistomą laiką. Imti šventą raštą, jį skaityti, melstis ir gyventi pagal Jėzus mokymus ir vedimą. Nes ateis laikas, kai vyks visų teismas ir jūsų draugai, kabutėse, kuriuos laikėte savo draugais, pasirodys buvę ne jūsų draugai, o jūsų tikrieji priešai, nes paskui save nusitemps ir jūs į pragaro tamsybės. Kadangi nepanorote gelbėti savo sielų, bet pamėgote velnio draugiją, velnės ir bus jūsų draugija amžinybėje. Tačiau reikia noro ir drąsos, kad priimti teisingą sprendimą ir pasirinkimą. Bet tie, kurie nenori, tie visada ras visokių išsisukinėjimų ir priežasčių pasiteisinti, kad tik pasilikti savo tušiame burbule. Taigi, jeigu nuspręsite pasilikti jame, žinokite, kad tai ir bus, kas nuteis jūs paskutinę dieną. Ir tai įvyks jūsų pačių pasirinkimu, nes patys pasirinkote mirtį. Bet meldžiu Dievas taip šviečia ir te suteikia didžiulį norą rinktis gyvenimą. Dievas te patrauks iliuzijų šydą ir te padės praregėti, jog pamatytumėte tikrąją šviesą, dėl kurios iš tiesų verta gyventi. Taigi jau nuo dabar pat, nuo pačios minutės, jūs darote savo pasirinkimą, todėl rinkitės išmintingai, į kurią pusę stosite, prie ožkų ir ožių ar prie Dievo avelių, jums šiandieną rinktis. Ir žinokite, kada Dievo diena yra arti, todėl žiūrėkite, susitvarkykite visus reikalus su savo nuodėmėmis, kad nebūtų nieko, kas temptų jūs atgal, kad paėmimo dieną neliktumėte už borto ribų, dėl tarkim neatiduotų skolų, ar tai dėl nesugebėjimo kažkam atleisti ir susitaikyti, ar tai dėl nepadarytų kažkokių darbų iki galo, kaip pavyzdžiui, suspėti pasikrikštyti, suspėti įteisinti savo santoką, jei gyvenate susidėję ir panašiai. O gal neištaisai kažkokių dar kitų savo klaidų, kurios persekioja tave? Gerai viską apmastykime kiekvienas, jeigu viešpats sugrįžtų jau šiandieną, ar jis surastų jūs švarę sąžinę, ar vis dar yra kažkas, ką turite nuveikti iki viešpats sugrįž? Viską gerai pergalvokite ir apsvarstykite. Pasverkite savo santykius su artimais, su draugais ir pažįstamais. Peržvelkite ir savo finansinę situaciją, ar nesate kam nors skoloje, kad ir kelis eurus galbūt kažkam prieš 100 metų. Nes atminkit, viskas bus išnarplėta po vieną siūlelį to, ką nuveikėte ir kaip pasiruošėte Dievo atėjimui. Jokia nuodėmė, ne viena nuodėmė neįžengs į Dievo karalystę. Tad nelaukite, kol Dievas pradės jūs tirti, bet patys imkitės ir išsitirkite savo darbus, kol viešpats pats to nepadarė. Nes kai jis pradės tai daryti, daugeliu jau bus dėje per vėlų kažką pakeisti. Todėl nieko nebelaukite, bet dar šiandien su malda prašykite Dievo, kad padėtų suprasti arba prisiminti, ką dar jums reikia nuveikti, ką galbūt pataisyti, ką pakeisti ir panašiai. Viešpats te parodo jums, kur dar reikia ištiesinti savo takus. To jums šiandieną ir palinkėsiu. Amen.